Smagaus ryto, tęsime labą rytą ir kaip minėjome prieš kelias minutės, mes dabar pakalbėsime apie lietuvišką šaknis Jungtinėse valstijose ir Kanadoje. Čia mums pagelbės projekto Tikslas Amerika sumanytojas Augustinas Žemaitis. Labas rytas. Labas rytas. Taip, prieš 5 metus, na, savotiškai ir švenčiant valstybės šimtmetį, pradėtas projektas Gabalėlį Lietuvos ekspedicija, kurios dalimi tapo ir iniciatyva Tikslas Amerika ir šiemet, na, po beveik 5 metų įvyko paskutinė kelionė į Ameriką, ieškant lietuviškų šaknų, bet jūs pastebite, kad kartais šiek tiek yra graudu, kad tie patys amerikiečiai žino kai kurie apie mūsų šaknis daugiau negu mes patys. Tikrai taip, yra tokių objektų, kuriuos geriau žino amerikiečiai ar Amerikos lietuviai ir projekto Tikslas Amerika LT tikslas yra tai iš dalies pakeisti. Sudomint kartu ir naujas Amerikos lietuvių palikuonių kartas ir Lietuvos lietuvius, todėl yra ir angliškai, ir lietuviškai viskas. Mes lankom lietuviško paveldo vietas Amerikoje, fotografuojam, filmuojam, fiksuojam tikslias koordinates ir dedam viską į internetinį žemėlapį tikslasamerika.lt bei internetinę enciklopediją gabalėlėlietuvos.lt. Kokios tos vietos? Tai yra lietuvių bažnyčios, yra be galo įspūdingų, kurios didesnės ir puošnesnės už Lietuvos katedras. Yra Amerikos lietuvių klubų rūmai, kai kurie jau net senesni už pačią Lietuvos Respubliką, 110 metų ir daugiau. Kokia čia mes matome bažnyčią? Čia rytų St. Louiso yra nekaltojo prasidėjimo lietuvių bažnyčia. Tai vienas įspūdingiausių lietuviškų pastatų Amerikoje. Čia Amerikos lietuviai architektai sukūrė tai, ko net Lietuvoje nebuvo. Tai modernų tautinį lietuvišką stilių. Pavyzdžiui, bokštas tai yra kaip tas koplytstulpis lietuviškas, bet pastatytas ne iš medžio, o iš modernių medžiagų, kaip plytų, betono. Čia yra 55 vitražai, kurie pristato ne tik religinės, bet ir tautinės scenas. Ir kaip įprasta bažnyčia, tai yra na, pristatyti, sakykime, Jėzaus gyvenimą ir tas biblinės scenas. Tai čia taip pat kartu, va, pavyzdžiui, vienoje pusėje yra Jėzaus krikštas. O kitoj pusėje yra karaliaus Mindaugo krikštas. Ir daugybė yra žymių Lietuvos herojų, Lietuvos miestų herbų ir taip toliau. Na, tai pristato tiems Amerikos lietuviams, vaikams jų, kartu ir Lietuvos istorija. Ir net pačiam yra, ko sužinot, pamačius tos tikrai tą įspūdingą tautinį modernų lietuvišką stilių, kuris yra tik ten Amerikoje. Taigi teskite, architektūra, bažnyčios, taip. Taip, žymių lietuvių kapai, tai pavyzdžiui, ar geografas Kazys Pakštas, ar poetas Henrikas Radauskas, ar rašytojas Antanas Škėma, generolas Povilas Plechavičius ir daugybė kitų žmonių yra palaidoti Amerikoje. Ir mes randam tikslias tų kapų vietas, kartais būna gana sudėtinga. Pavyzdžiui, šiemet aplankėm ir Lietuvos krepšinio tėvo Prano Lubino kapą, kuris palaidotas Los Andželė yra. Dabar tos tiksliai vietos pažymėtos, jeigu kas norėtų aplankyti, gali. Taip pat paminklai lietuviams, lietuviškai pavadintos vietos. Ir taip pat daugybė kitų lietuvių muziejai, pavyzdžiui. Labai daug yra tokių dalykų, kad na, ten ta Lietuvos istorija matoma visiškai kitaip. Ir tai yra tos Lietuvos istorijos dalys, kurių mes Lietuvoje neturim. Pavyzdžiui, čia ką tik rodė vieta, kur Pensilvanijoje išleistas pirmas apskritai romanas pasaulį lietuvių kalba. Tai tą vietą esam pažymėję. Taip koks pat, tai romanas? Tai Pietario Algimantas. 1904 metais, tuo metu pabaiga dar spaudos draudimo buvo Lietuvoje. Ir muziejai, o čia pavyzdžiui Lemonto muziejus lietuvių dailės ir čia surinkta tikrai įspūdinga kolekcija, kai tais laikais, kai dar Lietuvoje nelabai vertino tą tradicinį liaudės meną, sakykime, ir labai pigiai ten pardavė ar dovanojo, ten jau įvertino. Ir taip pat yra tokie dalykai, kurie gali būti tik ten, pavyzdžiui, tai originali medžiaga, kurią amerikiečiai naudojo protestuose už Lietuvos nepriklausomybę, kai Lietuva buvo okupuota, reiškia, simboliai ten 14 koplytstulpių, kur simbolizavo sausio 13-osios aukas ir nešė į Vašingtoną Baltimorės lietuvių muziejų. Na ir daugybė kitų tokių va, to objektų. Ir mes kiekvieną jų aplankom patys, išklausom istorijas iš vietos lietuvių, kurie kūrė, prižiūrėjo ir puoselėjo tuos objektus. Aprašom gabalėlį Lietuvos LT, o tikslią vietą pažymim Tikslas Amerika LT, padarom 100 nuotraukų ir geriausias taip pat įdedam ten. Čia Bernardo Brazdžionio kiemelis Los Andželė, tą mieste, kur jisai gyveno. Tai svarbiausia, jums yra susisteminti viską ir interaktyviai žmogui pateikti būtent žemėlapyje. Tų vietų yra tikrai daug, 600, 500, ten sunku turbūt suskaičiuoti ar patys suskaičiavote.
Dabar apie 750 bus po šios ekspedicijos. Kol kas 650 yra, o šios ekspedicijos medžiaga bus pridėta prie žemėlapio gruodžio mėnesį. Tai vat, ta paskutinė ekspedicija vyko į vakarų JAV šių metų, o viskas iš kitų JAV regionų jau užpernai yra sukelta. Bet, Augustinai, jūs esate pats teisininkas. Na, jūsų interesų sritis yra pilietybės klausimai ir panašiai, bet vis dėlto iš kur kilo toksai noras viską sisteminti, lankyti, ieškoti ir pateikti? Tiesiog vienas hobių kelionės ir taip pat darbo sritis irgi susijus su Amerikos lietuviais, tai padedu jiems ieškoti šaknų Lietuvoje, taip pat padedam atsikurti pilietybę ir taip toliau. Na ir šitoj veikloj pamačiau, kiek daug yra tų svarbių, įspūdingų, didingų lietuviškų vietų, svarbių Lietuvos istorijai, svarbių galbūt ir Amerikos istorijai, apie kurias mes Lietuvos lietuviai žinom labai nedaug. Ir taip pat ir Amerikos lietuviai būna savo miesto vietas gerai žino, bet toliau gyvenantis arba jau jaunesnės kartos, kur nešneka lietuviškai, tarkim, bet vis tiek domisi savo kilme ir mūsų paslaugas irgi siekia atrasti archyvose informaciją ir taip toliau. Aš matau, kad tai svarbu, bet tos informacijos nėra. Jinai gali būti kažkur senose knygose, bet tai jau iš dalies pasenus informacija, smarkiai pasenus dažnai yra, bet to dažnai tik lietuvių kalba, pavyzdžiui, tai anglakalbė jau nebėra prieinama ir taip toliau. Tai vat, todėl kilo toks tikslas, kad sudėti viską į vieną vietą, surinkti daug informacijos iš vis niekur nebuvo, nes mes, pavyzdžiui, šnekam su tais Amerikos lietuviais, kurie dalyvavo, kuri mes statybose tų vietų, jie papasakoja, mes užrašom tai ir tai gali būti ir niekur neaprašyti. Gyvi liudijimai praktiškai. Taip, ir mes įrašom, vat, pirmais metais 17-ais, tai tik tai raštu rašom, bet dabar taip pat ir video filmuojam interviu ir tai prieinama mūsų YouTube kanale Gabalėliai Lietuvos yra. Ir priminkite interaktyvų žemėlapį, galime pamatyti. Taip, interaktyvų žemėlapis tikslas amerika.lt, daugiau informacijos enciklopedija gabalėliai lietuvos.lt ir yra Facebook'o galima sekti gabalėliai Lietuvos ir YouTube kanalą gabalėliai Lietuvos. Ačiū Jums, taip, netrodytų visos bažnyčios atskiri pastatai verti atskiros istorijos. Ačiū Jums, kad Jūs domitės ir ačiū, kad leidžiate mums iš arčiau susipažinti su mūsų šaknimis. Dar kartelį dėkoju, Augustinai, gražaus artėjančio savaitgalio.